UEFA Čempionų lygoje liko tik vienas žingsnis iki didžiojo finalo. Atsakomosiose dvikovose dvi Ispanijos komandas priims kitos dvi Europos šalys. Dabartiniai čempionai Miuncheno Bayernas bandys sustabdyti Madrido Realą, o Londono Chelsea – Madrido Atletico. Ar bent vienas Madrido klubas bus didžiajame finale? Visi atsakymai šį antradienį ir trečiadienį 21:35 per TV6.